Žendėlė 3140. Dingo sankaba. Dabar skirsime per pusę traktorių. Pirmą išsileidžiam antifrizą, geriausia per šitą šlangą. Atsijungiam stabdžius. Nusiemam akumuliatorius, aišku. Ir iš kitos pusės einam žiūrėti, kas čia vyksta. Atsijungiame visas tepalinės šlangas. Nieko leisti nereikia atskirai. Tepalo iš dėžės. Taip pat nusiemu akumuliatorių. Pasidarė va tokius atraminius tekinėlius, kai galėtum atsiremti. Ir vienoje ar kitoje pusėje užsifiksuojam traktorių. Atsijungiam viršuje šitas tris šlangas. Vieną šlangą kairėje vidurinė reikės su galu palikti. Laidai. Nedidelė tepalinė šlangelė, kuri eina į greičių dėžį, irgi nuo greičių dėžės atjungiam. Na ir viskas. Varžtų čia labai nedaug. Vapar čia trys varžtai. Ir šį čia šone du varžtai. O čia matosi vienas, antras. Ir iš vidos va du varžtai. Kitoje pusėje tas pats. Ir po variklių trys varžtai. Vienas, antras ir trečias. Padaryta. Galinė dalis palieka paremta ant trinkos ir domkrato. Galia pasiremėm irgi va, paprasčiausios medinės trinkos. Galim ir domkratą irgi statyti, kad patogiau po to būtų suvairuoti. Na dabar einam sukti varžtus. Ir pradėsime skirti traktorių per pusę.